Pagrosime jau ir su bosu šią melodiją. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Visas gražumas, tuo pačiu sunkumas yra tame, kad bosai skamba ilgai visą taktą ir pirštas, kuris spaudžia bosą, mes nepakeliam. Ne? Jį pakeliam tik, kada jau turim užgauti kitą bosą, o grodami viršutinius skaičiukus mes jį laikom. Ne? Pirmam takte būtų. Matot, aš laikau ir groju. Kada yra laisvos stygos bosai, aišku, yra lengviau. Štai pirmoji eilutė, tik pirmas taktas teks jums daugiau padirbti. Tuo labiau palavinsit pirštus ir paskui groti įvairias melodijas ir akordus bus daug lengviau. Antra eilutė. Kaip matot, antros eilutės antram takte vėl spaudžiu trietuką, su bosu ir laikau. Kadangi laikau trečią pirštą, tai nors yra trejetukas ir trečiam skirsnį, atrodo, turėčiau groti su trečiu pirštu, bet naudoju ketvirtą pirštą, mažiuką, kad galėčiau išlaikyti.